Algirdas Butkevičius Seime pristatė savo vadovaujamos vyriausybės metinę ataskaitą. Premjeras savo kalboje nemažai dėmesio skyrė Ukrainai ir Rusijai. O verslininkams, galvojantiems tik apie pelningą rinką rytuose, vyriausybės vadovas palaikymo nežada. Užtikrinu, kad Lietuvos vyriausybė gins Lietuvos verslo interesus, pasirinkusius rytų Europos kryptį. Tačiau ir patys verslininkai turi vertinti šios pelningos rinkos rizikas. Žmonės tarptautinius santykius vertinantis tik per didelių pelnų prizmę, tikrai negaliu tikėtis, kad mūsų valstybės politikai jiems iš paskos. Rusijos agresija premjerui buvo didelė staigmena. Jo teigimo naujos aplinkybės verčia peržiūrėti prioritetus. Vilniaus pakraštyje Liepkalnio gatvėje ties Kuprioniškių kaimu susidūrė Toyota Avensis ir sunkvežimis. Abu vairuotojai išvežti į ligoninę. Smūgio būta labai stipraus. Pirminiais duomenimis automobiliai vienas į kitą rėžėsi kaktomuša. 9 mėnesius kurtas naujasis Vilniaus ženklas bus pristatytas ir Kopenhagoje vyksiančiame Eurovizijos dainų konkurse, kur Lietuvai atstovaus Vilija Matačiūnaitė su daina Attention. Atėnų Panathinaikos klubui atstovaujantis Jonas Mačiulis papasakojo, kokius pokštus jam krečia komandos draugai. And I forgot to lock my car, and James Gies just put my seat down, everything, and I then came, I was late to the airport, and I have to fix my car, and, you know, we joke in this way, but okay, after I got him too. Pirmoji savaitės pusė bus šilta, vietomis galimas šlakelis lietaus. Trečiadienį ir toliau pūs šiaurės rytų vėjas, temperatūra nesikeis. Naktį ir ryte temperatūra sviruos tarp 9-12 laipsnių, dangus bus giedras. Įdienojus termometrų stulpeliai kils iki 19 laipsnių šilumos.